Dzūkijos futbolo klubas Dainava sugrįžo į tikruosius namus ir opti beta lygos 14 turo rungtynėse Alytaus miesto stadione priėmė Vilniaus Riterius. Po įvartį pasižymėjusioms ekipoms teko pripažinti kovingas lygiasias. Jau antrąją akistatos minutę buvęs Dainavo žaidėjas ir dabartinis Riterių puolėjas Lukas Kochanauskas patyrė traumą ir buvo pakeistas. Toliau Alytaus Dainava ne viename epizode atakavo aštriai ir vienas iš surinktų išpuolių iš dalies pasiekė savo tikslą. 31-ąją mačo minutę Dainavos legionierius Saidas Kamuličius atliko perdavimą arčiau vartų. Tačiau kamuolys atsimušė į varžovo ranką ir ataka baigėsi teisėjo paskirtu 11 metrų baudiniu į vilniečių vartus. Prie 11 metrų atžymo stojo Titas Vitukynas, kuris šią standartinę situaciją išpildė trečiąjį kartą šiame sezone. Antrajame kėlinyje Riteriai pademonstravo kitokį savo veidą ir kontroliavo žaidimo eigą. 69-ąją minutę varžovai standartinės padėties metu pasinaudojo Dainaviečių klaida gynyboje ir po taikliai Valentino Jeriomenkos galvos smūgių to kamuolio išlygino mačo rezultatą – 1-1. Likusį rungtynių laiką sėkmingai rungtyniavęs Alytaus vartininkas Martynas Matijoška atrėmė visus svečių smūgius, bei svariai prisidėjo prie antrųjų sezono lygiųjų su Riterių ekipa. Sunkios rungtynės buvo, žaidėm prieš, sakykime, gerai subalansuotą komandą, kuri moka žaisti ir, sakykime, antram kelnį turėjom nemažai problemų. Per daug, aišku, jiems neleidom ten sukurtų progų, kažką tokio pražipsuojom standartinę situaciją, kas nėra gerai, buvo kalbėta ir akcentuota, bet gaila, kad ne visi išgirdo. Kaip reikia prieš tai apsiginti, tai aišku gaila, bet nieko nepadarysi, žiūrim toliau, treniruojamės, judami į priekį. Įsirašė 10-ąjį tašką Lytiškį opti beta lygos turnyro lentelėje reikiuosi 9-oje pozicijoje. Marius Šagunevičius, Dzūkijos televizija.